Sveiki, mėly draugai. Šiandien, kaip matome, atvykome pasižiūrėti, kaipgi laikosi mano naujasis M4. Ir esame pas Martyną Twisted Smoke. Atvažiavome kaip ir jau į finalą. Visi darbai jo pagrindiniai, kurie buvo sugalvoti, jau yra padaryti. Nors ir atrodo, mašina per daug nepasikeitusi, bet iš esmės joje darbų pasidarė labai daug. Kaip ir paskutiniam filmukį kalbėjome, ką mes padarėme, jūs matėte, buvom surinkę pilnai mašiną, nuvežę į parodą, bet visa tai buvo surinkta ir padaryta būtent tai dienai. Pagrindinis drift automobilio atributas tai yra galinis aušinimas, reiškia, automobilis turi turėti gerą aušinimą gale dėl viso svorio paskirstimo ir dėl pačio automobilio balanso. Tai turim du aušinimo kontūrus, du atskirus radiatorius, kurie vienas bus skirtas automobilio variklio aušinimui, o kitas bus kontūras skirtas interkulerio aušinimui. Šiam modeliui sumastėm, kad vis dėlto reikia naudoti Winterso reduktorių, nes važiuojant su DCT dėže ypatingai sunku būna mažose trasose, kuriuose negaliu turėti trumpų bėgių. Tai nusprendėm įsidėti Wintersą ir tai yra mano pirmas toks sprendimas. Niekada nenaudojau šio reduktoriaus kitose kėbuluose, bet manau, kad jis įveiks, manau, kad viskas bus su jo good. Tik tai, kad tai nėra paprastas būdas jį montuoti, reikalinga perdaryti tiltą, reikėjo perdaryti šiek tiek kėbulo dalį. Daugeliu žmonių kiltų klausimas, kas tai yra per uždengimas, bet iš esmės visa tai po visai šitais uždengimais slepiasi krūva vamžių vamzdelių, kuriais bus visas vanduo ir antifrizės perdunamas į galą. Tai reiškia, kaip ir minėjau, turim du kontūrus, kuriuose bus aušinamas vanduo, interkuleris, greičių dėžės ir vandens grįžtami nuo variklio. Tai yra metaliniai dangčiai, kurie yra panaudoti tik tai formų gamybom. Jie visi bus pakeisti į karboną. Ir, kaip ir minėjau, turim visą aušinimo sistemą, kuri eina iš galo į priekį. Gale turime paslėpę kuro bako sistemą, kuri tai yra radium firmos kuro bakas 20 litrų ir viskas yra sumontuota taip, kad galima būtų įsidėti ir filtrą, ir kuro užpilimas yra paslėptas ir nieks net nesupras ir nežinos, kas po to slepiasi. Iš pirmos pažiūros žmogus priėjęs turbo projektą paklaustų, kur jinai yra. Kur ta sraigė didelė, tai kaip matome, jos čia kaip ir nėra, jinai atrodo pasislėpus, bet iš tikrųjų tai yra jinai apačioje, visas mūsų turbo setupas yra įdėtas į apačią, ten kur ir būna originalus visas turbo setupas, tai mes neturim viršuje visiškai jokio karščio, viskas yra uždengta su termoizoliacijom, kurias pagamino Martynas. Jie pradėjo naudoti visą šitą dalyką ne per seniausią, ant kitų projektų turbininių. Tai viskas slepiasi čia ir iš esmės mes turime iš pirmos pažiūros atmosferinį automobilį. Parodžiau viską šiandien, ką mes buvom suplanavę ir ką aš ruošiausi padaryti ir parodyti visiems, tai atrodo laiko praėjo nemažai, bet kiekvieną smulkmeną padaryti užtrunka labai daug laiko, nes viską turi apmastyti, pasidėt, pagamint, įdėt, pritaikyt, o dar kartais būna ir nesigauna iš pirmo karto. Tai šiandien pas Martyną darbai baigti, Bachūras padarė viską, ką galėjo, labai džiaugiuosi jo visais gaminiais, pagamintais dalykais ir lekiam pas mane ir manau, kad sekanti mintis bus, kaip mes dažome šį kėbulą.
Nu ką, šiandien sveikinamės iš mano garažo ir panašu, kad parsivežę M4 iš Martino padarėme ganėtinai nemažai darbo. Tai einam, parodysiu, kaip sekės, papasakosiu ir pamatysit. Turim ganėtinai nemažai padaryto darbų per geras dvi savaitės, kaip aš sakau. Parsivežus į kėbulą iš Martino mes puolėm šveist, ruošt, valyt, plaut viską ir savaitę investavome darbo į paruošimuosius darbus dažymui. Tai visas metalinės dalis, kurias virinom, darėm, taikėm, reikėjo nugruntuot, sušveist, aptepti specialiom gumom ir viską nugruntavus. Praeitą savaitę mes kėbulą nusidažėme ir panašu, kad visas šitas vaizdas susirinko per dvi geras dienas. Tai turim nemažai padarytą darbų, kaip ir sakau, susidėjom važiuoklę, susidėjom priekį galą, susidėjom prisitaikėm duris, sparnus, viskas ganėtinai gavosi gerai ir geriau negu tikėjausi. Visos formos, visi tarpeliai atrodo tikrai ne kaip pas kasdieninį drift automobilį, o viskas puikiai dera, viskas puikiai atrodo ir manau, kad funkcionuos viskas tikrai neblogai. Turim uždėtus, primontuotus kevlaro sparnus, kurie yra standartinių pločių. Formas nusiemėm nuo originalių sparnų, bet tai yra pilnai paruoštas automobilio galas drifto varžybom. Viskas juda, viskas lengva, viskas lengvai yra keičiama. Tai saloną irgi jau ganėtinai aprinkom nemažai. Turim duris su nuimamas langų rėmais, turim panelę. Iki pilno salono komplektavimo trūksta tik tai sėdynės, vairo ir pedalų, kurie susidės ir susirink šią savaitę. Beliko susidėti langus, kurie yra išpjauti, juos reikia prisitaikyti. Šoniniai ir galinis langai bus pagaminti iš 3 mm nesibraižančio stiklo. Priekinį langą naudosim originalų dėl paprastumo sumetimo ir tiek. Turim ganėtinai neblogą bolidą per tikrai trumpą laiką. Tai manau, kad mėnesiukas geras ir jisai važiuos ir bus jau nuleistas ant žemės.
vieną iš tokių paskutinesnių detalyčių, kurią reikia įdėti į mašiną. Mes ją buvom pasigaminę iš anksčiau, bet panašu, kad jinai šiek tiek vibravo. Tai šiandien nusipirkau naują kardaną ir pritaikėm prie reduktoriaus. Nes kadangi turim šitam automobilyje, turime tą tokį didelį kaukiantį daiktą, vintersą vadinamą, tai čia reikia šiek tiek nupjauti, pridėti jo kryžmę, padaryti kitaip yra. Ir panašu, kad viskas ganėtinai paprastai ir lengvai prisitvirtina ir prisitaiko. Manau, kad bus galima pabandyti šiandien jau pralėkti ir pažiūrėti, kaip iš tikrųjų viskas veikia, nes vakar pabandžius pravažiuoti, tai tiesiog buvo tokia nemaloni vibracija, kuri labai erzino ir norėtųsi naujam automobilį jų visai neturėti. Mes jau senai galvojame, kaip papasakoti mūsų apibendrimą šito viso automobilio, bet labai norėjau padaryti nedaug, daug trumpų filmukų, bet norėjau padaryti vieną ilgesnį, didesnių gabaritų, kaip sakau, filmuką apie visą šitą mano projektą, buildą. Ir turim praktiškai jau beveik jau surinktą pilnai automobilį. Viskas ganėtinai neblogai susirinko, labai džiaugiuosi, kad viskas iš pirmo karto ganėtinai gerai gavosi. Lygiai grečiai vienu metu gaminau du automobilius ir norėjau faktas, kad surinkti pirmiau G serijos M4, bet taip gavosi, kad surinkom pirmiau E92, su kuriuo jau dalyvavome pirmose varžybose. Ir kaip matau, visos mano mintis, visi mano siekiai, viskas ganėtinai neblogai pasitvirtino ir labiausiai džiaugiuosi tai, kad pradėjus naudoti standartinį variklį su visom standartiniam sistemom, tai parodė didžiausią įspūdį ir didžiausias mano pasiekimas buvo tas, kad mes perkopom 700 arklių į ratus, kas yra netoli 900 arklių įvelina ir tai yra mano, kaip sakau, didžiausias pasiekimas 2023 metų. Šitas automobilis, kurį gaminome, stengiamės panaudoti iš esmės jau pačias geriausias detalės, ką galima nusipirkti, ką turėti driftiniam automobilyje, bet paskutiniu metu supratau, kad kuo paprastesnis daiktas, jisai yra tuo labiau patikimesnis. Daug metų gaminom ir darėm automobilius, kurie būdavo aukščiausių standartų su geriausiom detalėm, geriausiais variklio kompiuteriais, laidynais ir visa kita, bet vis tiek patikimumas visada lemia savo tikslus ir geriausius siekius. Tai, kaip sakau, surinkom ganėtinai paprastą, gražų, techniškai tvarkingą automobilį ir manau, kad jisai gebės būti labai konkurencingas visame pro lygyje. Tai padarėm, pagaminom pilną body, originalių formų, originalių standartų iš kevlaro, tai turime jau pasigaminę sparnus, duris, galinius ketvirčius, dangtį, stogo formą, kitą dieną rydenai atveš kapotą. Iš esmės turėsim jau pilną body, kuris yra tikrai lengvas, kuris yra tikrai patikimas, tvirtas ir šiuo metu esam tik tai palikę gražiausias linijas, tai yra lempos, slenkščiai ir buferiai, kurie yra tikrai gražiai atrodantis gamykliškai. Dėl laiko stokos, norint kuo greičiau paleisti šitą automobilį, mes pasirinkom, kad šiais metais važiuosime su standartiniais buferiais, bet tai nereiškia, kad jie nebus pagaminti ir gaminami. Tai faktas, kaip automobilis susirinks ir kaip bus pagamintos visos likusios dalys, kurios yra svarbiausios važiavimoje, griepsimės gaminti kevlarinius buferius, kevlarinių slenkščių formas ir manau, kad kitie metam jau turėsiu visiškai pilną
automobilio body kitą iš stiklo audinio, iš kevlaro ar karbono ir jūs drąsiai galėsit užsakyti bet kurias detalės, ką matote šitam automobilyje savo naujam projektui. Kitų metų projektui šitas automobilis turės, manau, jau šiek tiek platintus galinius sparnus, šiek tiek platintus priekinius sparnus dėl gražesnio kažkokio tai body kito, bet daug žmonių klausia, kodėl mes palikome standartinių sparnų formas, galinių sparnų formas, todėl kad šitas automobilis iš savęs ganėtinai yra platus. Jo plotis yra šiek tiek keliais centimetrais didesnis negu E92 išplatinto su arkom ir body kito. Tai reiškia, kad negalima per daug įsiplėsti su automobilio važiuoklė, todėl kad jinai tiesiog pasidarys nekokybiškai kontroliuojama. Dar kitas klausimas žmonių buvo, kodėl mes naudojam būtent šitus ratus ir ar nepakeisime kito modelio ratų. Driftas jisai yra paremtas praktiškai ant R18 ratlankio ir R18 padangų ir iš esmės gale turime R18 ratus su 295 pločio padangom ir jos tikrai yra didelės plačios ir neapsimoka fiziškai naudoti R19 ar R20 ratlankių, kuriem negalėčiau nusipirkti normalių kokybiškų padangų. Lygiai taip pat kaip ir priekiniam ratlankiam naudojame 235 40 18 valino padangos, pagal šitą svorį jos veikia puikiai ir nebūtina apkrauti priekinės ašies plačiais dideliais ratais, kurie tik tai sumažins vairo pasukamumą ir padarys nekomfortišką valdymą. Tai iš esmės, tai yra mano pats geriausias ištestuotas ratų suvedimo ir viso kito balanso setupas, kuris veikia 9.2, veikia puikiai E-M6 ir veiks lygiai taip pat M4 G82 modelyje. Tai iš esmės turime tokius pačius stabdžius, kaip ir naudojo E92. Priekinė važiuoklė yra irgi praktiškai E92. Šiek tiek patobulintas, kad tik to G-serijoje galinė važiuoklė yra identiška, tokia pati kaip ir mano naudojama E92, M4, tik tai šį kartą panaudojame Winters reduktorių dėl galimybės pasitobulinti porą, ko negaliu lengvai pasidaryti su DCT dėže, bet faktas, kad šitas automobilis lygiai taip pat turi tokią pačią automatinę dėžę, kurią pradėjau naudoti nuo E46 modelio, kurį pradėjom testuoti 21 metais ir 22 metais aš važiavau su savo pagrindiniu E92 ir šiais metais lygiai taip pat E92 paleidome su šita pačia automatinė dėžė. Tai iš esmės šiais metais atsirado nauja greičių dėžės programa Close Loop, kuri veikia tobulai, jinai veikia tokiu principu, kad nebereikia tau jos pačiam programuotis, tau reikia tik susikonfigūruoti pagrindinius visus parametrus ir greičių dėžė pati pagal vairuotojo važiavimus, jinai prisimokina ir viskas veikia tikrai tobulai. E92 modelis dalyvavo vienose pirmose varžybose, vienose treniruotėse, kur padarėme apie 40 važiavimų Kačerginėje Nemuno žiede ir neturėjau jokių problemų ir manau, kad jinai toliau tarnaus puikiai. Iš techninės pusės pasakiau nemažai, o dabar bandom pralėkti ir pažiūrėsim, kaip jisai skamba ant kelio ir kaip jisai atrodo įdomiai. Kad test drive'as įvyko visai gerai ir dar neišpiešiau saulutės, bet labai to laukiu. Tai manau, kad visai smagiai jinai turėtų riedėti, ant gatvės važiuoja iš esmės tobulai, pasiausių vedimai visi ir visa kita, viskas yra padaryta, tas, kas priklauso driftiniam automobilyje, tai pojūtis labai geras, labai smagu ir labiausiai džiaugiuosi, kad pagaliau įgyvendino šitą bildą ir pralėkiau su jo test drive'o, tai apibendrinam, teliko, kaip sakiau, uždėt kapotą, sudėt langus,
apklijuot ir panašu, kad liks oficialus tik pristatymas. Tai šiam kartui tiek, važiuosiu dar pasivažinėt, pažiūrėt, kaip čia viskas iš tikrųjų veikia neoficialiu momentu ir susitiksim kitą kartą.